Labas vakaras, su mes Dzūkijos televizijos žinios ir aš Tomas Pukys. Pradėkime žinias. Už kelių dienų patikros punktus turėtų užplūsti vairuotojai, norintys patekti į kitas savivaldybes. Kalbint Alytaus apskrities vyriausios policijos komisariato komunikacijos poskyrio vedėja Kristina Janulevičienė teigė, kad praėjęs savaitgalis buvo gera repeticija prieš didįjį švenčių maratoną, bei pridūrė, kad bus didinamos pareigūnų pajėgos. Marius Šigunevičiaus reportažas. Nuo praėjusio trečiadienio šalyje įvesti griežtesni karantino ribojimai. Taip pat įsigalio ir judėjimo ribojimas tarp savivaldybių, kurį prižiūri policijos pareigūnai. Kalbinta Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato komunikacijos poskyrio vedėja Kristina Janulevičienė teigė, kad praėjęs prieš šventinį savaitgalis buvo gera repeticija prieš didįjį išbandymą. Iš tikrųjų, pasidarėme gerą repeticiją prieš kalėdinį laikotarpį, prieš didžiasias šventes bei naujametinį laikotarpį. Tai dirbo iš tikrųjų nemažai policijos pareigūnų, daugiau kaip 250 pareigūnų, 115 ekipažų, talkino policijos pareigūnams Šaulių sąjungos šauliai, taip pat priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos pareigūnai, policijos rėmėjai ir valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai. Pasak policijos atstovės, į Alytaus apskritį buvo neįleista per 300 automobilių, o vairuotojai policijos pareigūnus bandė įtikinti kartais net pačiomis neįprasčiausiomis istorijomis. Į Alytaus apskritį neįleista 341 automobilis, o jeigu konkrečiai kalbant apie Alytų, tai neįleista 183 automobiliai. Priežastys vėlgi įvairios, buvo ir tokių, kurie vyko pas mylimasias ar pas mylimąjį, taip pat be abejo tikriausiai vienas iš pagrindinių tai apsipirkti, kalėdinių dovanų, maisto produktų, buvo tokių, kurie sakė, kad kaimo parduotuvėse nėra tokių bulvių, kokios yra mieste, tai reikia važiuoti vieno ar kito kilogramo bulvių. Taip pat buvo ir tokių, kurie važiavo į miestą be techninės apžiūros automobilio, tai buvo surašyti ir administraciniai protokolai, taip pat be draudimo, be privalomo draudimo automobiliui. Na, štai tokie pasiteisinimai ir štai tokie pažeidimai nustatyti postuose. Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato komunikacijos poskyrio vedėja priminė, kokiomis išimtimis bus leidžiama kirsti miestų ribas. Tai pirmiausia, tai reikėtų turėti visus dokumentus įrodančius priežastį, dėl ko jie važiuoja. Tai jeigu važiuoja į savivaldybės teritoriją, kurioje turi nekilnojamą turtą arba joje gyvena, tai nekilnojamo turto dokumentus, gyvenamosios vietos dokumentus deklaruotos. Taip pat vėlgi tos priežastys gali būti įvairios, tai kaip ir kalbėjau apie gyvenamosios vietos savivaldybę, tai jie gali važiuoti į ten, kur turi nekilnojamą į turtą arba realiai gyvena. Taip pat dėl artimųjų giminaičių mirties priežasties, tai patartina turėti mirties liudijimą ar jo kopiją. Taip pat dėl darbo reikalų, tai atlikti darbo kitoje savivaldybės teritorijoje, tai būtų gerai, kad jie turėtų darbo pažymėjimą, arba tie, kurie neturi darbo pažymėjimo, tai darbovietė tiesiog gali išduoti kažkokį patvirtinantį dokumentą, kad tas asmuo būtent dirba toje savivaldybės teritorijoje. Taip pat dėl sveikatos apžiūros paslaugų, tai vėlgi galima turėti gydytojo vizito kažkokį nuorašą. Na, bei aišku, kai vykstama į aptarnaujančius tarptautinius keleivių maršrutus, tai vėlgi bilietai, reiso, kažkoks numeris. Na, viskas, kas galėtų patvirtinti, kad yra svarbi priežastis vykti į kitos savivaldybės teritoriją. Pašnekovė pridūrė, kad patruliavimo pajėgos šventiniu laikotarpiu bus didinamos, bei laukia nurodymų iš ekstremalių situacijų komisijos. Iš tikrųjų, kol kas tiksliai atsakyti negalime, tačiau jau pasirepetavome praėjusį savaitgalį, tai be abejo, kad pajėgos bus nemažos ir kad jų prireiks daugiau, tačiau taip pat laukiame, kol vyriausybė ir ekstremalių situacijų komisija nuspręs, ar jungti žydinės savivaldybės ar nejungti ir kaip bus patruliuojama postuose, ar bus paliekama ta pati tvarka, kai
pareigūnai tikrina tik įvažiuojančius į savivaldybių centrus, ar bus tikrinami ir tie automobiliai, kurie išvyks iš savivaldybių centro, tai yra kirs savivaldybių ribas. Visiems linkiu daug sveikatos, rūpintis ir saugoti save ir be abejo dar šiek tiek kantrybės, kad galėtume įveikti šitą klastingą ligą. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Metams baigiantis Alytaus miesto savivaldybės taryba skiria premijas gabiems ir aktyviems jauniems alitiškiams. Šiais metais piniginės premijos įteiktos 6 moksleiviams, 2 studentams ir 1 doktorantei. Šiandien Alytaus miesto savivaldybės taryba 9 gabiems ir aktyviems jauniems alitiškiams įteikė pinigines 500, 700 ir 800 eurų premijas. Pasak Alytaus miesto savivaldybės jaunimo reikalų koordinatorės Dalios Kavolinienės, premijuoti ne tik gabus Alytaus miesto jaunuoliai. Premijos įteiktos ir už savanorystę, aktyvę visuomeninę veiklą bei kūrybiškumą. 2020 metais įteiktos 9 premijos. Tai Alytaus mieste premijuojami ne tik gabūs jaunuoliai, tačiau ir už savanorystę, aktyvę visuomeninę veiklą bei už kūrybiškumą premijos įteikiamos. Tos 9 premijos tai yra pagal 3 kategorijas, kurias va tik aš jums paminėjau. Visos 3 kategorijos turi po 3 vietas. Pirmai vietai skiriama 800 eurų, antrai vietai 700 eurų ir trečiai vietai 500 eurų. Šiais metais buvo svarstomos net 27 kandidatūros premijai gauti. Daugiausiai paraiškų gaunama gabiųjų kategorijoje. Šiais metais, kaip niekada anksčiau, kadangi konkursas vyksta 4 metai, gavome 27 paraiškas, tai yra labai daug. Vyko 3 komisijos posėdžiai, vertino 7 komisijos nariai, iš kurių yra 2 Alytaus miesto savivaldybės tarybos nariai, 2 administracijos darbuotojai ir 3 jaunimo reikalų tarybos nariai. Taigi konkursas buvo didelis ir, kaip žinome, gruodžio 3 dienos direktoriaus įsakymu premijos yra skirtos ir šiandien pravestos. Minėjote, jog sulaukėte daug paraiškų, ar tai reiškia, kad Alytus gali didžiuotis gabių jaunuolių gausa? Žinokit, iš tikrųjų, pas mus Alytaus pedagogai paruošia labai gabius jaunuolius. Ir būtent gabiųjų kategorijoje visada gauname daugiausiai paraiškų. Tie, kurie baigė Alytaus gimnazijas, jie labai daug gyvenime pasiekė. Už labai gerą mokymąsi, tiriamuosius mokslo darbus, Alytaus miesto vardo garsinimą respublikos ar tarptautiniu lygiu, 800 eurų premija skirta buvusiam Švento Benedikto gimnazijos mokiniui Martynui Zubrickui, kuris šiuo metu yra Lietuvos sveikatos mokslų universiteto studentas. Labai nudžiugino šis įvertinimas, kad mano pasiekimai neliko nepastebėti ir būtent ši premija motyvuoja mane siekti dar aukštesnių tikslų dėl savo miesto. Pabaigus mokyklą turėjau tokias kaip 2 vizijas, kur galėčiau studijuoti, tai gyvybės mokslų srityje ir sveikatos mokslų srityje, tačiau šiuo metu studijuoju mediciną Lietuvos sveikatos mokslų universitete ir būtent kodėl pasirinkau šią sritį, tai nes labai patinka bendrauti su žmonėmis ir visada jaučiu tą tokį norą padėti kitiems. Ir būtent šiuo metu mes galime pastebėti, kokia svarbi ir garbinga yra gydytojo profesija. O kas mane vaikystėje gamtos mokslais labiausiai sudomino galbūt mama, kuri taip pat šiais metais buvo apdovanota metų mokytojos titulu. Taip pat prie mano pasiekimų labai prisidėjo Alytaus Švento Benedikto gimnazijos mokytojai, kurie kiekvieną savaip mokėjo įtraukti į savo dalyką ir sudominti ir visada labai motyvuodavo. Tai būtent labiausiai dėkingas esu savo mokytojams ir šeimai. Net jau ir nuo vaikystės aš kaip ir svajojau būti gydytoju, nes pamenu, kaip grįždavau po pamokų ir eidavau pas mamą į biologijos kabinetą ir jau studijuodausi, žiūrėdausi ten vadovėlius, skeletas stovėdavo, tai irgi labai įdomu būdavo. O kada jau galiausiai apsisprendžiau, kad tikrai noriu studijuoti būtent mediciną, tai kai gavau rezultatus savo egzaminų
ir supratau, kad galiu sau leisti ten studijuoti, tai būtent tada ir pasirinkau šią sritį. Premija džiaugiasi ir alytiškė muzikinių televizijos projektų dalyvė Vakarė Jarmalavičiūtė, kuri 700 eurų premija buvo įvertinta už kūrybiškumą. Jauna atlikėja neslėpė džiaugsmo ir sako, jog toks įvertinimas tai didelis pripažinimas ir paskata judėti pirmin. Sužinojau, kad premija skirta čia gal prieš kokią savaitę. Mamai į paštą atėjo laiškas ir labai apsidžiaugiau, nes kažkaip nusimčiau tą anketą, bet labai daug ko nesitikėjau. Alytus iš tikrųjų turi labai labai daug gabių žmonių ir būti įvardinta viena iš tų jau gabiausių, tai iš tikrųjų yra labai labai didelis pripažinimas. Labai džiugu, kad Alytus palaiko ir skatina jaunus žmonės daryti tai, kas jiems patinka, daryti tai, kas ugdo mūsų pačius kaip asmenybės, ir aš tiesiog, nežinau, aš labai džiaugiuosi, kad yra tokia galimybė dalyvauti tokioje iniciatyvoje. Kai reikia surinkti visą savo informaciją, kur tu dalyvavai, ką tu darėjai, ir kai vienu metu pasižiūri į tiek, kiek esi padaręs, pavyzdžiui, per metus, tikrai galvoju, o vau, gal aš visai ir verta tos premijos. Tai tiesiog pačiai savo pasidarė labai gera, kad tikrai veltui laiko neleidau, kad tikrai garsinau Alytų ir labai džiaugiuosi, kad dar daugiau žmonių turėjo progos pažinti šitą miestą ir pažinti jo žmonės. Dalyvavau TV projekte Dainuok su manim ir ten taip gavosi, kad laimėjau su savo partneriu Edgaru Lubiu. Ir tikrai buvo sunkus kelias, bet labai džiaugiuosi, kad su Alytaus palaikymu pavyko išplėšti tą pergalę. Dalyvavau įvairiuose konkursuose vokalo, tada su muziku daug kur keliavom ir labai džiaugiuosi, kad turėjau iš tikrųjų labai labai daug kelionių iki šito viruso. Ir kaip ir viruso metu po to projektas vyko, bet pagrinde viskas eina su menais. Gabiems, aktyviems ir miesto vardą garsinantiems 14-29 metų amžiaus asmenims įvairaus dydžio premijos skiriamos kasmet. Bendra jų suma sudaro 6000 eurų. Rūta Kašėtienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Na, o toliau žiniuose matysite dienos kriminalus. Gruodžio 20 dieną apie 2 valandą Prienuose Martišiaus gatvėje neblaivaus vyros triukis vidinėje kišenėje rastas vienas paketas su baltos spalvos beriais milteliais, įtariama narkotinė medžiaga. Įvykio aplinkybės aiškinasi policija. Gruodžio 20 dieną apie 5 valandą Alytaus rajone Medūšos kaime žodinio konflikto metu neblaivus vyras smurto prieš savo buvusią draugę. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Gruodžio 20 dieną apie 18 valandą Druskininkų savivaldybėje Latažerio kaime, kelio Varėna Marcinkonys Druskininkai 42 kilometre, patikrinimui sustabdžius automobilį Volkswagen Touran, įvairavusi neblaivi moteris sulaikyta ir uždaryta į areštinę. Gruodžio 20 dieną apie 21 valandą Druskininkuose Čiurlionio gatvėje, virtuvėje žodinio konflikto metu neblaivus vyras smurto prieš savo neblaivę sugyventinę. Įtariamasis sulaikytas ir uždarytas į areštinę. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Prienų sporto ir pramogų arenoje Alytaus Dainavos salės futbolo komanda sužaidėjo 8-asias OptiBet Futsal A lygos rungtynes. Daugiausiai rungtynių iš visų lygos komandų sužaidė alytiškiai, per jas iškovojo 4 pergalės bei patyrė 4 pralaimėjimus. Ir su 12 taškų rikiuojasi ketvirti. Išsamiau reportaže.
Pirmąją pergalę Prienų arenoje ir iš viso ketvirtąją Lietuvos salės futbolo A lygoje iškovojo Alytaus Dainava. Čempionato komandų debiutančių kovoje Dainaviškiai rezultatu 5-3 nugalėjo Radviliškį. Pirmasis rungtynių kėlinys buvo ramesnis nei antrasis, tiek iš progų, tiek iš įvarčių pusės. Visgi pirmieji įvartį pelnė Dainava, kurios gretose šeštoje minutė pasižymėjo Paulius Akalis. Dar po 6 minučių Donatas Paulauskas rezultatą išlygino, tačiau kėlinio pabaigoje Vytautas Lukša dar kartą išvedė Dainavą į priekį. Antrasis kėlinys prasidėjo praktiškai identiškai kaip pirmasis. Ir vėl po 6 minučių nuo kėlinio pradžios įvartį įmušė Paulius Akalis. Tik šį kartą Radviliškis savo įvarčio sakė greičiau. Jau po 3 minučių rezultatas sušvelino Gustas Gulbinas. Praėjus dar 3 minutėms Lukas Genevičius įmušė ketvirtąjį Dainavos įvartį, bet Radviliškis ir vėl neliko skolingas. Persvarą iki minimumo sumažino Kristupas Petravičius. Radviliškis bandė rezultatą lyginti visais įmanomais būdais ir siekė iškovoti pirmąjį tašką. Bet viskas galiausiai pasibaigė antro Vytauto Lukšos įvarčiu ir įtvirtinta Dainavos pergalė – 5-3. Po ketvirtosios sezono pergalės Dzūkai su 12 taškų rikiuojasi ketvirti. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šiandien žiniuose, netrukus orai. Gražaus jums vakaro. Orų rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Trečiadienio naktį per Lietuvą praslinks atmosferos frontas. Kritulių bus beveik visoje šalyje. Kiek mažiau jų užklys į pietvakarinius rajonus. Iki vidurnakčio iš dangaus kris sniegas ir šlapdriba. Po truputį jis pereis į lietų. Dieną pilki debesys stengsis kuo dažniau praplyšti. Vakariniuose rajonuose po pietų pasirodys saulė. Vietomis truputį palis. Pietvakarių vėjas pus 6-11 metrų per sekundę greičiu. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 1, Klaipėdoje 2 laipsniai šilumos. Trečiadienio dieną Alytuje, Kaune ir Vilniuje numatoma 5, Klaipėdoje 7 laipsniai aukščiau 0.